žodį. Tai mane esi kietesnis už juododį. Tokį tokį patį kaip tu, pagalvok labai gerai. Taigi ko nuo jo skiriesi? Manau, kad tik to, kad tu baltas, o jis juodas. Pasakyk, tu rasiste, kuo tu geresnis? Kuo tas juododis už tave yra blogesnis? Nu mažens tėveli, jums visiems yra įkalę. Negrai baisus kamai, lygidai negrai narkomanai. Mamytės jums sakė, kad negrai yra vakatos, kad niekur nedirba, o tik šaudas tarp save. Gal ir taip, pažinau, panašiai jie gyvena. O kaipgi tu manai, tai dėl ko jie taip gyvena? O todėl, kad baltuodžiai šitą liaudį sugadino. Seniai, kai štatuose juodųjų dar nebuvo. Iš Afrikos parvežė, kad vergais jos parduoti. Iš jų metė į divonus, jiems patiko jos kamoti. O dabar lygidai negrai nemėgsta baltųjų. Pabandyk pasivaikščioti per negrų rajoną. Toj pusėj pagautas, sudaužytas, apiplėtas. Nes daug labai iš jų ieško babos net ant duonos. Juoda, balta, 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 juoda, balta, juoda. Juoda, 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 balta, balta, juoda, juoda, balta. Juoda, balta, balta, juoda, balta, balta, juoda. Juoda, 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 balta, balta, juoda, juoda, balta. Juoda, balta, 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 juoda, balta, balta, juoda. Juoda, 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 balta, balta, juoda, juoda, balta. Juoda, balta, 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 juoda, balta, juoda. Jos visur rastume, jie negauna gero darbo. Todėl jie valkatauja ir draksais prekiauja. Džiaugiasi agurkai, kai šitokį pagauna. O kai pagauna, tai supizna, sudaužo ar net nušauna. Su mėntais Amerikoje negrai turi daug problemų. Jos mėntai baltieji muša už tai, kad jie judėjai. Visą tai pamatysi filme New Jersey Jive. Ten labai gerai vaizduojamas Real Nigga Life. Kodėl yra taip, kad baltaodžiai neniekina tokių kaip čiurkų ar kokių nors arabų? O taip yra todėl, kad vergais jie dar nebuvo. Pasikėlė technologiją, visokią šitą išrado. Kai negrai žaidžia kašį toj pačioj NBA, kažkodėl jie nieks neniekina, jos gerbė visi. O kai mokslinį darbą negras nori dirbti, tai tokiu atveju jis jau yra netinkamas. Dabar situacija jau geresnė pasidarė. Daugiai juoda, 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 balta, balta, juoda, juoda, balta. Juoda, balta, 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 juoda, balta, balta, juoda. Juoda, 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 balta, balta, juoda, juoda, balta. Juoda, balta, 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 juoda, balta, balta, juoda. Juoda, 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 balta, balta, juoda, juoda, balta. Juoda, balta, balta, juoda, balta, balta, juoda. Juoda, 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 balta, balta, juoda, juoda, balta. Tai vat mes norim iš karto jūs pamokyt. Neturėkite nieko prieš to tautą juodaodžių. Juk negrai kaip ir mes padaro Mary Jane. Ir nigga like me is going insane.